Taip. Labas rytas. Pradėsime ankstyvųjį tarybos posėdį. Tarybos narius paprašysiu užsiregistruoti. Registravo 20, kažkaip galėtų daugiau patėti. Jo. Gal mėginam naujai? Registruojamės dar kartą. Dar kažko nebuvo. Užsiregistravo 21. Ar pasirodyti? 21. Kvorumas yra, dalyvauja 21 tarybos narys. Šios dienos posėdžio darbotvarkėje 22. Šios dienos darbotvarkėje yra matyti 3 klausimai. Kokių būtų pasiūlymų dėl darbotvarkės? Pasiūlymų nėra? Turėsime paklausimą vieną. Tai prašyčiau balsuoti dėl darbotvarkės. Reikia daryti posėdžius tokius paklausimų. Prieš 8. Pusė 8. Tai darbotvarkė priimta. Meras nebalsavo. Gerai, tai grįžkit, pažiūrėkit. Balius. Jūs darbotvarkės netvirtinate. Spaudžiu. Atsiprašau. Man nepakankamai. Matau, ekraną. Posėdį pradėsime pirmojo klausimu. Dėl pritarimo 2014-2020 metų Alytaus regiono integruotos teritorijų vystymo programos projektui. Klausimo pranešėjas Jonas Česonis, strateginio planavimo ir finansų skyriaus vedėjo pavaduotojas. Prašau. Labas rytas, gerbiami tarybos nariai, labas rytas merė. Trumpai pristatysiu programos esmę. Svarstant programos projektą buvo nutarta patikslinti porą priemonių. Tai ekologiško transporto įsigijimą, kaip buvo pasiūlyta, ir 1.2 punkte įrašyta viešojo transporto priemonių įsigijimas. Toliau 1.15 punkte, kaip ir buvo siūlyta, buvo su pramoninių teritorijų pritaikymas verslo vystymui ir plėtrai, yra pagal parengtą galimybių studiją detalizuota, adresai pramonės 1.31.35. Programa reikalinga patikslinti todėl, kad ūkio ministerija galėtų skirti papildomus balus verslininkam pagal programą Regio Invest LT+. Ir taip pat, kad būtų galima šitą programą įrašyti, šios programos priemonę buvusių pramoninių teritorijų pritaikymas verslo vystymui ir plėtrai įrašyti į nacionalinių projektų sąrašą ir būtų galima teikti paraišką finansavimo gavimui. Klausimas apsvarstytas buvo komitetuose aplinkos ir plėtros, kultūros ir švietimo, investicijų ir biudžeto yra pritarę, sveikatos komitetas išklausęs. Prašau pritarti sprendimo projektui. Kas norėtų paklausti pranešėjo? Gerbiamas pranešėjo, norėčiau paklausti dėl 1.15 tose teritorijose, kur mes investuojame į pramonės 31 ir į kitus adresus. Sakykite, ar nebuvo gauta iš vidaus reikalų ministerijos rekomendacija
kad ten atskira eilutė turėtų atsirasti vanduo ir kanalizacija. Ar aš klystu? Ten galėtų atsirasti vandentiekis ir kanalizacija, jeigu tai bus nuspręsta ir reikalinga. Buvo užsakytas, kiek žinau, projektas, jis baigiamas parengti yra, bet kadangi ten mano turimomis žemėmis iš Dzūkijos vandenų, jie iki šio laikotarpio nėra turėję jokių problemų ir šitą klausimą reikėtų su vadovybė dar pakartotinai svarstyti ir jeigu bus pasakyta, kad tikrai reikia taisyti, tikslinant programą galėsim įrašyti. Iš tikrųjų, tai buvo pageidavimas ir Dzūkijos vandenų, kad ten atsirastų eilutė, atskira eilutė šitam plane, kuriame mes galėtume įtraukti ir vandentiekį ir nuotekas. Tai jei mes šiandien čia neįsirašome, reiškia, mes neturėsime galimybės, ką mums rekomendavo Vidaus reikalų ministerija, teikti šitiems pinigams gauti paraiškos. Tai ar mes šiandieną galime įsitraukti, gerbiamas vedėjau, ar mes negalime įsitraukti šiandieną šitą planą, būtent vandentiekio ir nuotekų. Ačiū. Aš jums galiu pažadėti, jeigu bus būtinumas ir už mėnesio parašysim raštą ir galėsim paprašyti patikslinti šią programą. Niekaip nesuprantu, kas maišo mums dabar įrašyti. Jo. Ir iš principo yra rekomendacijos, darom, teikiam, kaip pasakyti, nusipirkim bilietėlį, kaip aš visą laiką juokauju. Įrašykim, duos, kitas reitos, bet mes paprašom. Jūs klausat ar... Nu, aš klausiu. Retorinis klausimas išmokau iš Artneksto, suprantate, klausiu. Kas dar norėtų paklausyti? Aš kaip suprantu, laikas mums trukdo, mes neturim laiko, o jei turim laiko pataisimam, tai tą prisijimam, pasidarom, o tą pataisimam vis laiko turim, teisingai, mums yra laiko klausimai. Kame jūs matot problemą? Tai čia buvo klausimas. Tada antras klausimas, sakykite, pirmadienį... Čia jau trečias reglamento pažeidimas. Ar galėčiau klausimą? Prašyčiau darybos, negalima, ačiū. Kas dar norėtų paklausti? Aš čia nėra klausimas, gal čia toks tvirtinimas, aš kaip suprantu, pas mus yra laiko atžvilgių klausimas svarbus ir mes, kaip sakė ponas Česonis, mes galime ir turim galimybę pataisyti ir įtraukti papildomus projektui reikalingus dalykus. Aš galvoju, čia ne problema ir mes tą padarysim, bet nematau problemą. Kadangi tai yra retorinis, tai dabar noriu paskaitinys. Esmė tame, kad mes dabar drąsiai galim tai įrašyti ir bus jisai papildytas ir nereikės sekantį kartą prie to grįžti. Kam tą patį darbą dirbti 2 kartus aš niekaip nesuprantu. Aš tai norėčiau truputį reziumuoti. Manau, kad į šitą projektą yra įtraukta viskas, kas jame dabar turi būti. Visi taisimai, pakankamai smulkus taisimai, kurie bus reikalingi vėliau, jie galės jame atsirasti. Šiam projektui pakankamai dėmesio buvo skirta pastarąsias 2 savaitės, mes jau 2 kartus įsvarstėm komitetuose, taryboje mes įsvarstome jau 2 kartą. Visi pasiūlymai, kuriuos mes esame gavę, buvo atsižvelgta, tarybos salėje papildomi siūlymai, kad ir smulkus, jie manau, kad ne čia turėtų atsirasti, o taip, kaip mes esame nusprendę priimti sprendimus, tai yra komitetuose, galų gale raštu galima siūlyti. Visos esmės šis siūlymas tikrai nepakeistų. Ir šis projektas, kalbant apie pramoninės zonos tvarkymą, pramonės 1, 31, 35, jisai yra rengiamas ir yra aprašytas pagal iš anksto parengtą studiją, kuri buvo pradėta rengti 2013 metais. Taigi pasiūlymams ir diskusijoms laiko šiuo klausimu tikrai buvo pakankamai. Dabar mes toliau atidėliodami šį klausimą kažką keisdami rizikuojam labai didelėmis sumomis. Dėl to, kad jeigu Vidaus reikalų ministerija nepatvirtins mūsų ir nesulauks mūsų, nepateksime į tą traukinį, kuris jau baigia nuvažiuoti, nes mes ir Lazdijai tikriausiai paskutiniai Respublikoje, kurie nepatvirtino šio plano, bus paprasčiausiai perskirsti tos sumos. Ministerija jaučia didelį spaudimą, didesnės sumas pinigų investuoti visą šalčininkuose, tai tiesiog tiesiai šviesiai su mumis niekas neprasidės. Ir dar norėčiau akcentuoti tai, ką ponas Česonis minėjo apie regionės plius programą, kur Alytaus verslininkų yra daugiau nei 1000 dalyvaujančių šioje programoje. Tai rizika yra labai didelė, kviečiu tarybą palaikyti šį sprendimą.
galėsime toliau diskutuoti ten, kur bus dar galima kažką pakeisti, bet vėlgi primenu, kad šis projektas jau yra pakankamai seniai. Paskutinis. Mes tik tai palaikys socdemai, tai jūs kalbų socdemus, bet iš esmės tame gerbiamas vicemerė. Jeigu viskas sprendžiama komitetuose, tai kam reikalingas tarybos posėdis. Aš manau, kad galutiniai sprendimai priimama čia taryboje, su balsavimus ir taip toliau. Ir kitas dalykas, jeigu jūs pats sakote, jeigu mes dabar įrašysim, tai čia smulkmena, jeigu sutarėm įrašom ir jokių problemų nėra, ar čia Sonių sunku įrašyti tą eilutę, jeigu taryba taip nuspręs. Ir jau bus užėjimas padarytas. O dabar jūs pats sakote, kas pirmieji gaus, kas biškį vėluoja, jeigu mes įrašysim po mėnesio ar po kiek, tai tie pinigėliai tais ryčiai bus išdalyti. Taip, kad logikos jūsų kalboje nedaug išveikiu. Kadangi klausti negaliu, tai galiu pasisakyti pagal reglamentą. Tai aš norėčiau paprašyti, kad kiti klausimai, kurie bus teikiami ir tokios svarbos 14 milijonų eurų klausimai, būtų plačiau išdiskutuoti ir antra vertus būtų paskaičiuotas ekonominis ir socialinis naudingumas. Nes šiuo metu mes investavę 14 milijonų net nežinome, ar bus sukurta naujų darbo vietų, kiek bus sukurta, jei bus sukurta, kokia bus socialinė ir ekonominė nauda mūsų alytaus miestui. Ačiū. Balsuoju. Daugiau pasisakyti nėra. Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Sprendimas priimtas 22 balsais. Ačiū. Sekantis kitas klausimas dėl neformaliojo vaikų švietimo mokymo krepšelio lėšų paskirstymo komisijos sudarimo. Klausimo pranešėjas Vitorijus Valūnas, švietimo skyrius vedėjas. Labas rytas, gerbiamasis merė, gerbėmėjai savivaldybės tarybos nariai. Kolegos Nerijos. Negražu. Siūlome savivaldybės tarybai sudaryti naujos sudėties neformalio vaikų švietimo mokinio krepšelio lėšų paskirstymo komisiją tokią, kaip pateiktame sprendimo projekte. Atsižvelgta į tai, kad svarstant komitetuose komisijos pirmininkės pavaduotoja buvo pasiūlyta Nijolė Makštutienė ir tas pasiūlymas, kuris buvo išgirstas komitetuose, yra dabar įtrauktas. Prašyčiau Alytaus miesto savivaldybės tarybą priimti sprendimą. Kas norėtų paklausyti pranešėjų? Balsuoju. Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas 22 balsais. Ačiū. Trečiąjį klausimą dėl Alytaus miesto savivaldybės švietimo teikėjų parengtų neformaliojo vaikų švietimo programų vertinimo grupės sudarimo taip pat pristatys Vitorijus Valūnas. Siūlome Alytaus miesto savivaldybės tarybai sudaryti naujos sudėties Alytaus miesto savivaldybės švietimo teikėjų parengtų neformaliojo vaikų švietimo programų vertinimo grupę, kurios sudėtis yra pateikta savivaldybės tarybos sprendimo projekte. Klausimas yra aptartas jungtinėme komitetų posėdėje. Visi komitetai sprendimo projektui yra pritarę. Prašau savivaldybės tarybą priimti sprendimą. Balsuoju. Kas norėtų paklausti? Pasisakyti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas vienbalsiai 22 balsais. Ačiū tarybai. Kadangi tarybos klausimai išseko, dėkoju visiems už aktyvų dalyvavimą. Paklausimas. Prašau. Šiaip norėtum klausti gal direktoriaus administracijos ir pavaduotojų, bet jau... Jie išvykę komandiruoti kursus. Tada klausim galbūt mero, sakykite, praeitą savaitę klausime dėl ligoninės gatvės. Paklausime, padėjo gatvė veikti. Dabar noriu paklausti dėl Dainų slėnio ir Didelės Ežerėlio supynių, kurios yra pastatytos ir nėra fiziškai užkabintos supynių. Jos šitą buvo, dabar jų nėra.
kokia situacija, praeitą savaitę klausiau, nebuvo atsakymų, nes žmonės klausinėja, kodėl nėra. Aš galiu šitą klausimą atsakyti. Supynė ten nėra dėl to, kad didžioji dalyje objektas nėra priduotas. Statybininkai paprasčiausiai nori tai padaryti, supynės uždėti fiziškai paskutinę dieną prieš pridavimą, kad tiesiog kokybė, standartai, viskas būtų pridavimo metu taip, kaip turi būti. Tai dėl to ten yra tokių detalių, visą, ką galima nuimti, jie vis dar laiko pas save. Kada gali atsirasti? Mes bet kokiu atveju vėliausia data, kada šitą veiklą turės atsiimti, tai yra spalio mėnesis, kol kas vis dar vyksta derybos dėl darbų, kurie yra tvarkingai atlikta ar ne, tai ten tas šiek tiek šitos derybos vyksta. Tai yra tame supratau. Dar norėčiau atkreipti dalykus dėmesį, kad artėja judrioji savaitė, bus daug renginių, kviečiu aktyviai dalyvauti ir tiesiog propaguoti sveiką gyvenimo būdą. Geros dienos visiems! Reikia, kad tos didės balsiai